sąžiningai ir efektyviai mūsų šalies naudai dirbančių valdžios atstovų jau visa dešimtis. Savaitraštis Veidas jubiliejinį 10 kartą paskelbė apdovanojimo 2014 metų valstybės tarnautojas laureatą. Šiais metais juo tapo ir valdovų rūmose apdovanotas Europos Teisės departamento generalinis direktorius prie Teisingumo ministerijos Deividas Kriaučiūnas. Iš tikrųjų, žinia pasiekė Amsterdame požeminiam garaže, kur buvo pastatytas automobilis. Jaučiuosi netikėtai, nepaprastai malonu ir aišku, jaučiu tą atsakomybę. Tai nėra tik formalų žodžiai, bet tiesiog dabar suprantu, kad į kiekvieną žingsnį buvo žiūrima dar atidžiau ir suklysiau nebeturiu teisės niekur. Inovatyvus, tolerantiškas. Toks pasak laureato turėtų būti geras valdžios atstovas. Vieningo recepto nėra, be abejo, aš sakyčiau taip, teisingas, tolerantiškas, linksmas, konstruktyvus, inovatyvus turbūt, taip, modernus, liberalus. Tai va tie epitetai, kurie tiktų, gal ne visi tiktų 100% man, bet jie turėtų būti skirti geriausiam valstybės tarnautojui. Metų valstybės tarnautoja, kaip visada, rinko aukščiausio rango valstybės savivaldybių tarnautojai. O šių metų naujovė, kad savo balsą išreiškia ir verslo atstovai. Deividas Kriaučiūnas į 10 metus organizuojamų rinkimų sąrašą įtraukiamas jau nebe pirmą kartą. Galiu labai atsakingai pasakyti, kad šitas žmogus pasižymi nepaprastai didelį išmintim, žiniom, kompetencija ir manau, pasakęs nesuklysiu, kad valstybės pamatai, pagrindai, kaip tik ir kuriami tokių žmonių dėka. Deividas Kriaučiūnas jau eilę metų tarp beveik prizininkų, o dabar išties. Ir manau, kad tai parodo jo darbo kokybę, požiūrį į darbą. Išėjęs kitame numeryje Veido būtent jo interviu ir kuriame aiškiai jisai parodo savo požiūrį darbą, tai yra ir savo departamento požiūrį darbą, tai yra atsakingumas, sąžiningumas ir kompetencija. Nugalėtoją sveikino ministras pirmininkas Algirdas Butkevičius, Lietuvos konstitucinio teismo pirmininkas Dainius Žalimas, praėjusiu metu nugalėtojas Lietuvos banko valdybos pirmininkas Vitas Vasiliauskas, nominacijos rėmėjai DNB banko prezidento pavaduotojas Šarūnas Nedzinskas ir kiti garbūs svečiai.